Ričardas Mikutavičius gimė 1935 m. vasario 26 Kaune, mieste, kuriam liks ištikimas iki paskutinės savo dienos. Jo vaikystė prabėgo tarp tarpukario ir sovietinės santvarkos lūžių. Pradžios mokslus jis baigė Kauno 15-osios pagrindinėje, o vėliau 4-ojoje berniukų gimnazijoje. Jaunas Ričardas jautė pašaukimą, kuris jau tada skyrė jį nuo bendraamžių. 1953 metais jis stojo į Kauno kunigų seminariją, pasiryžęs pasirinkti dvasininko kelią. Ir 1958 metais, vos po 5 studijų metų, jis buvo išventintas į kunigus. Pirmosios jo mišios, vadinamos primicijomis, įvyko Kauno Švento Antano Paduviečio bažnyčioje. Ričardas neapsiribojo vien sielovada. 1963 metais Mikutavičius apgynė disertaciją ir tapo teologijos licencijatu, dar kartą parodydamas, kad jo mąstymas ir siekiai buvo, sakykime, gilesni nei vidutinio dvasininko tuo metu Lietuvoje. Jo kunigystės kelias driekėsi per visą šalį, nuo Eržvilko, Kelmės, Žiemelio iki Serėdžiaus, Tautuvėnų ir Babtų. Tačiau būtent Tautuvėnai tapo vieta, kurioje Ričardas Mikutavičius paliko ryškiausią pėdsaką. Tada buvo gilios stagnacijos laikas, kai bet kokia minties laisvė buvo rizika. Ir vis dėlto Mikutavičius bažnyčioje sukūrė literatūros stendą, kuriame be baimės skelbė išeivijos poetų, tokių kaip Bernardas Brazdžionis, kūrybą, dalyjosi Antano Maceinos filosofinėmis įžvalgomis bei savo paties poetiniais bandymais. Tai buvo tyli, bet drąsi rezistencija. Ne šūksniais, o mintimis ir gražiais žodžiais išrašytais ant popieriaus. Būtent čia, Tytuvėnuose, išryškėjo ir kita jo gyvenimo aistra – meno kūrinių kolekcionavimas. Tai hobis, kuris ateityje taps neatsiejama jo asmenybės dalimi, o galiausiai ir pražūties priežastimi. 1989 metais Lietuvai kylant į atgimimą Mikutavičius grįžo į gimtąjį Kauną. Jis darbavosi žymiose miesto bažnyčiose – Vytauto Didžiojo, Švento Arkangelo Mykolo arba kitaip Įgulos, taip pat Aleksoto koplyčioje. Tačiau ir čia jis neapsiribojo vien dvasinę tarnystę. Ėmė dėstyti filosofiją Kauno medicinos universitete, tapo kapelionu Lietuvos žemės ūkio akademijoje. Tačiau, kaip jau minėjau, jis buvo ne tik kunigas, ne tik akademikas, Ričardas Mikutavičius buvo gan užsivedęs poetas. Jo kūryboje susiliejo krikščioniška pasaulėjauta, meilė tėvynei ir gilūs egzistenciniai apmąstymai. Jo eilės pirmą kartą nuskambėjo 1982 metais žurnale Aidai, o vėliau ir visoje Lietuvoje. 1992 metais jis buvo priimtas į Lietuvos rašytojų sąjungą, o po 2 metų tapo ir jos valdybos nariu. Jo svarbiausi poeziniai rinkiniai – Kad Lietuva neišsivaikščiotų, Poterių upė, Šviesos spalvos, Žaizdos metafizika, o paskutinis – Mirties vilties veidai. Šis išleistas jau po jo mirties, o pavadinimas tapo tarsi pranašiška užuomina į ateitį. Tačiau šalia žodžio ir maldos jis visada nešiojosi dar vieną troškimą – surinkti meno kolekciją, kuri pasakytų tai, ko negali ištarti nei poema, nei joks pamokslas. Visgi tokios senienos pasakoja savas istorijas. Jis kaupė 16–20 amžiaus vakarų Europos dailės kūrinius. Ne tam, kad pasigirtų, bet jis turėjo daug kilnesnį tikslą. Visą šią kolekciją jis planavo padovanoti savo gimtajam miestui Kaunui. Tai turėjo būti didžiulė dovana. Tarsi tylus testamentas iš žmogaus, kuris visa širdimi tikėjo kultūros, grožio ir religijos jėga. Deja, ši kolekcija, šis turtas, kurį jis taip kaupė su meilė ir viltimi, tapo priežastimi, kodėl kunigas Ričardas Mikutavičius buvo nužudytas. Ir šį video norėjau pradėti būtent šią informaciją, vien tam, kad parodyti, koks šviesus ir gabus žmogus buvo kunigas Ričardas Mikutavičius. Ir kaip prieš ir po jo mirties mes sugebėjome išniekinti jo palikimą. 1998 metai, sausio 17 diena, 19 val. 25 minutės. Į Kauno vyriausiojo policijos komisariato budėtojų dalį atėjo kunigas Ričardas Mikutavičius. Jo rankos buvo surakintos antrankiais už nugaros, veidas sumuštas,
o ant kaklo, maždaug galvos aukštyje, prilipdyta lipni juosta. Policijos pareigūnai buvo šokiruoti. Kas ir kodėl galėjo taip pasielgti su kunigu? Žinoma, skubiai bandyta nuimti antrankius. Tačiau turimi raktai visiškai netiko. Buvo iškviesti ugniagesiai, kurie perkirpo metalą ir išlaisvino dvasininką. Paprašytas papasakoti, kas įvyko, Richardas kažkodėl tai sakė nedaug. Savo namo kieme apie 5 valandą ėjau pro vartelius, kai kažkas užpuolė iš nugaros. Atrodo, jų buvo 3 kažkokie chuliganai. Na, gal ir atrodytų paprastas incidentas. Juolab, kad kunigas atsisako ne tik greitosios pagalbos, bet ir rašyti pareiškimą. Na, galbūt gera kunigo širdis neleido jiems siekti bausmės tiem paprastiem chuliganams. Tačiau kiek dažnai jūs užpuola chuliganai, kurie kartu nešiojasi antrankius? Kažkas čia nesirišo. Bet jei kunigas pats nekalba, kaip jį priversti? Spaudimas. Tiek iš draugų, tiek iš policijos. Ir po 2 dienų tame pačiame komisariate, kuris, patikslinsiu, buvo tiesiai priešais kunigo buto langus, Mikutavičius pasakojo daugiau ir dėja visai ką kitą. Pasirodo, tiesa buvo tokia. Apie 17 valandą, būdamas namuose, jis išgirdo skambutį į duris. Už jų stovėjo jaunas, simpatiškas, tvarkingai apsirengęs vaikinas. Ištiesė vizitinę kortelę ir mandagiai paprašė. Atsiprašau, kunigėli, kad taip trukdau, bet norėjau paprašyti. Pašventinkit mano naują namą. Va, štai mano vizitinė kortelė. Richardas žinoma sutiko. Ištiesė ranką paimti kortelę. Tačiau vietoj paspaudimo smūgis į veidą. Vaikinas įstūmė kunigą į butą. Netrukus atbėgo dar 2, taip pat jauni. Kunigui uždėjo antrankius, burną užklijavo lipnią juostą, paguldė į tualetą, surišo kojas ir uždarė duris. Visi 3 užpuolikai buvo be kaukių, o ir patį pirmąjį namo šventintoją kunigas irgi matė. Tačiau net ir antrą kartą pasakodamas apie užpuolimą, kunigas policijai vis tiek melavo. Teigė, kad 2 iš jų buvo su kaukėmis ir todėl tiesiog negalėtų jų atpažinti. Richardas pasakojo, kad gulėdamas tualete girdėjo, kaip užpuolikai rausia stalčius ir ieško kažko gan konkretaus. Ir čia galbūt netgi ir būtų istorijos pabaiga. Nežinau, ar į geresnę, ar į blogesnę pusę, bet užpuolikams sutrukdo, nes kažkas pradeda įkyriai spaudyti durų skambutį. Užpuolikai žinoma sustingsta. Dar skambutis. Negerai. Užpuolikam rankos prakaituoja. Toks paprastas planas atrodė pradėjo byrėti. Viskas, reikia bėgti iš čia. Kai skambinės žmogus pagaliau pasitraukė, jaunuoliai skubiai pasišalino. Maždaug po valandos kunigas pagaliau sugebėjo išsilaisvinti kojas, o su laiptinėje sutiktos kaimynės pagalba nuėjo į Kauno vyriausiąjį policijos komisariatą, esantį tiesiai prieš jo langus. Bet kodėl? Pasakodamas detalės, kunigas kalbėjo nenoriai. Bendrai jis sakė, kad iš stalčių dingo tik apie 5000 litų bei auksinė grandinėlė, kurią vertino 10 000. Tačiau pats suprato ir policijai vis tiek neužsiminė, kad nusikaltėliai ieškojo kažko konkretaus. Beveik po 1,5 metų tardytojai nustatė, kad tada buvo pagrobta 1600 litų vertės su šūvio pėdsakais auksinė grandinėlė, kunigui padovanota nušauto Kauno verslininko Sigito Čepo našlės ir nuimta nuo nužudytojo kaklo. Dar 10 400 litų, keli laikrodžiai, 30 vienetų australiškų monetų, iš viso išnešta už 23 500 litų. Manau, ir policija suprato, kad tai nėra tiesiog atsitiktinis darbelis. Bet ką padarysi, jeigu pati auka nenori bendradarbiauti? Kunigas paleidžiamas, nuvedamas namo, paguldomas į lovą. Jei nenori kalbėti, bent tegu pailsi. Netrukus į Richardo butą atskubėjo 2 bičiuliai – operos solistai, kolekcininkai ir filosofai. Vaizdas juos turėjo sukrėsti. Butas nusiaubtas, visur kraujo, kunigas sumuštas, guli lovoje,
po viso šito streso, vos sąmoningas. Čia jau per nei vieną vietą negali atrodyti atvejis, kai gatvėje kažkas kažką apspardė ir apvogė. Net ir draugai pastebėjo, kad dingo didesnė dalis vertingos kolekcijos, negu kunigas norėjo prisipažinti. Aišku, pagrindinis klausimas draugams, kaip po perkūnais įsibrovėliai pateko į butą. Atsakymas visgi slypėjo pačio kunigo širdyje. Kodėl aplamai atidarei duris užpuolikams? Klausė draugai. Aš esu kunigas. Privalau jas atverti visiems, atsakė Mikutavičius. O vat nuo dabar jau galima pradėti lipdyti konspiracijos teorijas. Kodėl? Kodėl kunigas taip atsargiai ir nenoriai dalyjosi informaciją? Gal užpuolikai jam buvo pažįstami, bet kokia nauda juos ginti? Gal pats kunigas kažką slėpė savo kolekcijoje arba savo bute, bet visgi policija kratos daryti neprašė. Prašė tik tai detalių apie nusikaltėlius. Tad kokie buvo Richardo motyvai? Turbūt liks neatskleista iki galo. Bet čia norėčiau pasakyti, kad pakol kas, policijai neturiu jokių priekaištų. Atrodė, jie padarė viską, ką galėjo. Kantriai bandė išgauti bent kiek daugiau informacijos, ieškojo, dėliojo teorijas, bet kunigas liko beveik visiškai uždaras. Tad nors šis keistas, mįslingas nusikaltimas, garsaus kunigo užpuolimas jo paties namuose sukrėtė visą miestą, byla taip ir liko neįspręsta. Žiūrint atgal, viena dabar aišku, tai buvo tik pirmasis, bandomasis išpuolis prieš kunigą Richardą Mikutavičių. Čia buvo kertinis momentas, kada policija galėjo užkirsti kelią viskam, kas netrukus nutiks. Praėjo šiek tiek laiko nuo to pirmo užpuolimo ir Richardas Mikutavičius savo bute Kauno centre tvarkėsi daiktus. Ką tik buvo užviręs vanduo, jau planavo pasidaryti puodelį šiltos, kvapnios arbatos. Pro langą girdėjosi jaunimo šūksniai. Centre visada kažkas vyksta, kažkas verda. Tačiau staiga kitas garsas. Beldimas į duris. Vėlus vakaras, kas galėtų kažko norėti tokiu metu. Kunigas šį kartą lėčiau, atsargiau prieina. Pažvelgia per akutę, o už durų jau daug kartų matytas vyras. Galima sakyti, pažįstamas. Jiedu susipažino dėl bendro pomėgio – kolekcionuoti antikvarinius meno kūrinius. Tačiau gal jūs užpulti savo namuose, kada plėšikai specifiškai taikėsi į meno kūrinius, na, sakykim, neatidarytumėt durų taip laisvai, bet kokiam pažįstamui, prisiminkite, kad Richardas buvo kunigas iš didžiosios raidės ir jis tiesiog turėjo priimti visus, kas pasibelsdavo jo duris. O svečias, šiek tiek pakalbėjęs, pasisveikinęs, ilgai nevynioja į vatą. Atsiprašau, kad taip vėlai trukdau, kunigėlį, bet štai, vienas vyrukas man pasiūlė įspūdingą 14 amžiaus antikvarinę lovą. Nu, nuostabi, gerai išlaikyta. Bet ji ne mano kolekcijai, tai iš karto pagalvojau apie jūs. Pamenu, ieškojote savo kolekcijai. Richardas pajuto šiokią tokią šilumą. Malonu, kai draugai prisimena tavo aistras. Ir taip, tokio amžiaus lova jo kolekcijai tikrai tiktų. Gal kiek per vėlus metas, bet vyras taip vaizdingai pasakoja apie baldą, o dar ir paminėjo, kad kunigo žinomumas galbūt padėtų nusiderėti. Na, gerai, važiuojam. Galiausiai nusileido Richardas, visgi susigundęs antikvarinės lovos pasiūlymu. O kur ta lova? Paaiškėjo visai netoli, Panemunėje, mažojoje gatvelėje. Būtent ten, pasak kunigo draugo, ji ir stovi bute. Kelionė buvo gan sklandi. Vyrai šnekučiavosi apie meną, aktualijas ir senienas. Tačiau pasiekus tikslą, kunigas akimirkai suabejojo. Tas namas, toks butas, kažin ar tikrai tinkama vieta tokiai retai antikvariniai lovai. Bet nesureikšmino to, nors reikėjo. Vos tik kunigas priėjo prie 11 numerių pažymėto buto ir pravėrė duris, draugas kažkodėl tai atsiliko. Prašom, prašom, jūs pirmas. Richardas iškart pajuto pavojų, bet dabar jau nespėjo sureaguoti. Duris užsidarė, o iššokę vyrai jį staiga sučiupo ir pargriovė ant grindų. Kunigas akimirkai net prarado sąmonę. Kai atsipeikėjo,
Jį jau spaudė prie žemės 2 stambus jauni vyrai. Rankos ir kojos buvo surištos virvėmis. Spastai. Ir jis į juos pateko pasitikėjęs tuo, ką dėja laikė draugu. Vyrai puolė kratyti jo kišenes, ieškojo raktų. Kunigas suprato, jų tikslas – jo kolekcija. Čia ne tai, kad kunigą užpuolė nepažįstami vyrai gatvėje, o įviliojo pažįstamas žmogus. Be to, nei jis, nei kiti užpuolikai neslėpė veidų. Vadinasi, jie neketino palikti kunigo gyvo. Antras dublis. Kunigas turėjo galimybę apsisaugoti, būti budresniam arba pasiprašyti pagalbos iš kitų, bet dabar jis buvo vėl tų pačių nusikaltėlių spąstuose ir pagyvenusių žmogui šanso pabėgti ar įsikviesti pagalbą beveik nebuvo. Radę raktus, 2 iš vyrų kartu su pagrindiniu užsakovu išvažiavo, palikę kunigą ir vieną sargybinį, kad šis pasirūpintų, jog kunigas negalėtų įsikviesti jokios pagalbos. Kol Richardas kalbėjo maldas, tuo metu jo draugas, kartu su dar keliais bendrininkais, net 2 automobiliais, privažiavo prie kunigo buto. Gal dabar klausėte? Palaukite, čia juk Kauno centras? Ar nebuvo stebėjimų kamerų? Juk sakei, kad kunigo butas buvo priešais policijos komisariatą. Na, taip, policijos komisariatas yra visai netoliese. Jūs esate teisūs. Bet plano vadovas, Vladas Stupakovas Beleckas, ramino savo bendrininkus. Esą jis dosniai sumokėjęs, kad kameros, šiom dienom, neveiktų. Tiesa, buvo kažkiek keistesnė už melą. Niekam jis nieko nemokėjo. Tos kameros tiesiog seniai jau buvo sugedusios. Na, tiksliau, net jei jis ir mokėjo kažkam, kad tas kameros išjungtų, vadinasi mokėjo be reikalo. Na, gal kažkas gerai piniginę papildė. Bet tai buvo antras momentas, kai nusikaltėliai galėjo būti sulaikyti. Jei, tarkim, policija būtų skyrusi šiek tiek daugiau dėmesio prižiūrėti užpulto kunigo namus. Bet dėja. Čia mūsų policijos pati mažiausia kliurka. Pati mažiausia. Taigi, nusikaltėliai, patekę į butą su kunigo raktais, pradėjo rinkti visas meno vertybės. Beleckas pats peiliu išpjojo paveikslus iš rėmų, susuko į maišus, senas užuolaidas, užtiesalus. Viską, ką tik rado po ranka. Radinių buvo tiek daug, kad vagys bute užtruko mažiausiai 2 valandas. Žinoma, niekas nieko nepastebėjo, nesuodė ir niekam niekas neįtartina. Ir niekam 3 ar 4 vyrai, pastoviai nešantys daiktus iš kunigo buto, neatrodė, nežinau, šiek tiek keista. Išeidami nusikaltėliai numetė ant grindų keletą gatvėje rastų nuorūkų. Butą išpurškė kvepalais, taip stengdamiesi suklaidinti kriminalistų šunis. Ir panašu, planas jam pasiteisino. Nors, kaip vėliau suprasite, galbūt padėjo kitos jėgos tiems šunims nesuosti pėdsakų. Ta patį vakarą dalis pagrobtų daiktų buvo paslėpta iš anksto išnuomotame sandėlyje K. Bulgos gatvėje, vos už kelių šimtų metrų nuo kunigo buto. Viskas. Antra operacija sėkminga. Bet grįžkime į tą butą. Kol vagys nešė turtą, Richardas gulėjo, surištas ant grindų. Ant sofos sėdėjo Artūras Daškovskis, visą laiką tyliai, bet piktdžiugiškai spoksojęs į kunigą. Atrodė, kad vyras kunigo nekenčia, jaučia jam panieką, bet Richardas jo nepažinojo, ką jis šitam jaunam vyrui galėjo blogo padaryti. Richardas bandė kartkartimis kažką pasakyti. Gal vis dėlto šie jauni vyrai pasigailės seno žmogaus. Imkit, ką norit, tik nieko man nedarykit. Mintis, kuri tikriausiai sukosi Richardo galvoje pastoviai. O sekundės virto valandomis. Jis žinojo, kai prasivers buto durys, viskas gali būti baigta. Ir dėja būtent taip ir nutiko. Pro duris įėjo Kvaskovas, žmogus, kuris buvo išsinuomojęs šį butą. Richardas dar bandė išvargusiu balsu ištarti. Vyrai, tik nieko blogo man nedarykite. Deja, tai buvo paskutiniai kunigo Richardo Mikutavičiaus žodžiai. Vyrai net nesuteikė kunigų garbės atsakyti į paskutinį prašymą. Jie tiesiog tylėjo, jiems buvo nemotais. Kunigas, tiek metų tarnavęs žmonėms, dabar buvo apsvaigintas eteriu ir tada jie pradėjo jį dusinti.
Richardas nebegalėjo pasipriešinti. Virvė ant kaklo pasirūpino tuo. Kai nusikaltėlį įsitikino, kad kunigas tikrai nebeatsikels, jie rado bute seną kilimą. Į jį susuko kūną ir tada įmetė į Mazda 626 bagažinę. Automobiliu nuvažiavo į Panemunės Šilo paplūdimį. Ten jau buvo viską pasiruošę. Turėjo vėlos tinklą. Tad kūną išėmė iš kilimo ir persuko į šį tinklą. Pridėjo dar specialiai atsivežtų svorių. Tada dar plytgalį rastą dadėjo dėl viso pikto. Galiausiai tinklą su kunigu įmetė į upę, tikėdamiesi, kad vanduo jį pasiglemš visiems laikams. Tačiau baisiausiai tai, kad pasak ekspertų, kunigo mirties priežastis buvo paskendimas. Vadinasi, Richardas Mikutavičius, įmestas į vandenį su tinklu, vis dar buvo gyvas. Egzekucija dėl meno, dėl pinigų, kuriuos Richardas su savo gera širdim turbūt būtų ir taip atidavęs. Košmaras, tik taip galiu įvardinti. Bet viskas čia tik prasideda. Nuo čia prasidės tyrimas. Tyrimas, kuris tikriausiai yra didžiausia Lietuvos policijos gėda. Tyrimas, kuris parodė, kiek iš mūsų svarbu pinigai, o kiek įstatymai. Bet prieš tai mums reikia susipažinti su tuo, kas galime įvardinti, buvo ir pagrindinis viso šito organizatorius. Taigi, Vladas Beleckas. Ką apie jį galima pasakyti? Na, pareigūnams pradėjus domėtis Vladu, netrukus paaiškėjo, kad šio žmogaus biografija kėlė, daug nepasitikėjimų. Gimęs Kaune, Žemuosiuose Šančiuose, Raudonosios armijos karininko ir lietuvaitės šeimoje, vaikystėje jis dar buvo žinomas kaip Vladimiras Stupakovas. Pravardę Stupke vadintas berniukas buvo švelnus, mėgo žaisti su mergaitėmis, bet jau tada pasižymėjo sumanumu ir apsukrumu. Paauglystėje atsiskleidė jo verslininko gyslelį. Už atlygį talkindavo senutėms, kasdavo lysves, skalydavo malkas. Sulaukęs pilnametystės, jis oficialiai tapo kelių vienišų senolių globėjų. Netrukus įsigijo automobilį, o sekmadieniais žavėjo kaimynus, kai vežiodavo globotinės į cerkvę ar bažnyčią. Kai šios mirė, Vladimiras paveldėjo jų turtą. Galite sakyti, kad geras žmogus, kuriam atlyginta. Arba apsukri gyvatė, kuris suviliojo senyvų moteriškių turtą. Na, čia jums spręsti. Tuo metu Žemuosiuose Šančiuose gyveno daug sovietinių karininkų našlių, kurių vyrai karo metu buvo parsivežę vertingų trofėjų, senovinių meno dirbinių. Tuo susidomėjęs Vladimiras ėmė prekiauti antikvaru ir neblogai iš to uždirbo. Dar labiau jis praturtėjo, vedęs gerokai vyresnę prekybininkę, Oną Daujotienę. Žmonės kalbėjo, kad tai buvo įskaičiavimų grįstos vedybos. Sovietmečiu kai kurie prekybininkai nelegaliai susikraudavo milžiniškas pajamas. Daujotienė ne tik turėjo pelningą verslą, bet ir pati kaupė senienas. Tai 9-ojo dešimtmečio pradžioje Vladimiras Stupakovas jau buvo paveldėjęs kelis namus, turėjo vilą Jūrmaloje, vertingą meno kolekciją ir nemažai santaupų. Sakytumėt, pasaka gyvenimas, bet tik ne Vladui. 1983 metais visa jo šita sėkminga veikla buvo nutraukta teisėsaugos. Užkliuvo viena konkreti istorija. Sužinojęs, kad moteris pardavinėja įspūdingą, net 20 karatų carinį briliantą, Stupakovas iš pradžių tik apžiūrėjo brangenybę. Vėliau užsakė tikslę stiklinę kopiją. Ir čia, nemeluosiu, pasireiškė jo apsukrumas. Grįžęs dar kartelį, jis pradėjo tariamas derybas ir tada įtikino moterį, kad tikrasis briliantas tamsoje trumpam švyti. Kol moteris kelis kartus junginėjo šviesą, Vladimiras mikliai pakeitė tikrąjį brangakmenį stikliuku. Kai apgaulė buvo pastebėta, sukčius jau buvo dingęs. Neva išvažiavo parvežti 25 000 rublių. Bet kad ir koks gudrus planas buvo, pagrindinė problema, kad Vladimiras parodė savo veidą, tad milicijai ilgai ieškoti ir nereikėjo. Greitai briliantą surado, paslėptą pas vieną Vladimiro draugą. Teismas Vladimirą Stupakovą nuteisė 5 metams, bet be turto konfiskacijos. Tad jis
Net ir įkalintas liko gan patenkintas. Su tiek turto tarp pogrindinio pasaulio veikėjų Stupakovas turėjo ypatingą statusą. Jis buvo laikomas vienu patikimiausių meno vertybių žinovų. Jo paslaugomis naudojosi net tokios garsios gaujos, kaip daktarai, Vilniaus brigada, tulpiniai ar princai. Ar jis atsidėjo visus tuos 5 metus? Manau, žinote atsakymą. Po maždaug 2 metų Pravieniškių kolonijoje jis buvo amnestuotas ir išėjęs į laisvę iškart pasikeitė pavardę. Tapo Vladu Belecku. Tačiau nors ir atsargesnis gyvenimo būdo jis iš esmės nepakeitė. Todėl, kai dingo kunigas Ričardas Mikutavičius ir jo vertinga kolekcija, kaunietis kolekcininkas ir antikvarinėmis vertybėmis prekiaujančio salono Mona Lisa savininkas Vytautas Šimkus nedvėjodamas nurodė įtariamai Vladą Belecką. Įdomiausiai, kad jo informacija buvo grįsta tiesiog nuojauta. Na, jei paklausite manęs, manyčiau, tai nebuvo nuojauta. Tai buvo tiesiog informacija, kurios galbūt nenorėjo atskleisti. Kitaip sakant, negali išduoti savo ryšininkų. O ir kaip sužinosim vėliau, kalbant su mūsų policija, gal reikėjo pasilaikyti kai kurias detalės savo. Bet pareigūnam kaip ir to užteko. Beleckas buvo sulaikytas 1998 metų Liepos 3 dieną Kaune, vienoje kavinėje. Ką jūs, pareigūnai? Aš Ričardo nei žudžiau, nei apiplėšiau. Mes buvom seni draugai. Aistringai, gestikuliuodamas aiškino Beleckas per apklausą. Tikrinkit Šimkų, tai jis pagrobė paveikslus ir bando kaltę suversti man. Pareigūnai aišku atliko kratas tiek pas Belecką, tiek pas jo artimuosius. Nerasta jokių įkalčių. Nė menkiausio pėdsako. Turbūt nebus keista išgirsti, kad po kelių savaičių nuo Belecko užsiminimo apie Šimkų policija pasiekė gandas. Esą dingusi kolekcija gali būti paslėpta pas tą patį Šimkų. Įdomu, iš kur čia tie gandai vaikščiojo. Bet 1998 metų rugpjūčio 1 jis buvo sulaikytas Vilniaus oro uoste. Atvežtas į Kauną, išgirdęs įtarimus, 61 metų vyras patyrė infarktą ir skubiai buvo išgabentas į kardiologijos kliniką. Tačiau Šimkus čia neapsimetinėjo. Tyrimas vėl baigėsi aklavietėje. Nepavyko rasti nė vieno įkalčio ar įrodymo, kad Šimkus galėjo būti susijęs su nusikaltimu arba galėjo slėpti pavogtus daiktus. Taigi, kaip žinome, kas per velnias yra Beleckas ir kiek įtakos jis galėjo turėti, grįžkime prie to nusikaltimo. Kunigas Ričardas Mikutavičius paskandinamas vielos tinkle. Bet Liepos 15, 1998 metai, praėjus vos 2 savaitėms po kunigo Ričardo Mikutavičiaus dingimo, ties senosiomis Šančių kapinėmis, Panemunės tilto prieigose, Nemune pastebėtas paviršyje plūduriuojantis lavonas. Policija iškart sukruto. Tačiau, nors apie kunigo dingimą buvo pranešta, niekas rimtai nesvarstė, jog tai galėtų būti jis. Gal tai Mikutavičius? Gal tai Mikutavičius? Net ugniagesiai, atgabenę kūną į morgą, pareiškė. Atvežėm Mikutavičių. Bet vieniem lavonas atrodė panašus, kitiems ne. Iš tiesų, kūnas buvo tikrai gerokai apiręs. Vasaros karštis, šiltas vanduo, senas žmogus, viskas tiesiog natūralu. Bet vis tiek, su šiuo skanduoliu kažkaip buvo trintis. Kodėl tiek daug žmonių sako, kad čia tikrai kunigas Ričardas Mikutavičius. Kiti dievagojasi, kad ne, lyg nenorėtų rasti to kūno. Toliau policija fotografavo rastą kūną ir kvietė atpažinti. Kunigo sūnėnui Ričardui Kolaičiui buvo parodytos nuotraukos. Jis kategoriškai tvirtino, kad tai ne jo dėdė. Bet jis norėjo nueiti į morgą pats ir pasižiūrėti. Tačiau teismo medicinos ekspertas telefonu jį atkalbėjo. Nėra prasmės, niekas iš išvardytų požymių neatitinka. Ta pati ekspertas pasakė ir Kolaičio motinai bei broliui, kunigo artimiesiems. O kam būtų pakenkę?
kad artimieji būtų apžiūrėję kūną. Aišku, tuo metu policija skelbė, kad tikrina visas gydymo įstaigas, ieško kunigo ambulatorinės kortelės, kad būtų galima identifikuoti kunigo dantų informaciją ir palyginti su rastu kūnu. Atsakymą, ar jie tą kortelę rado, manau, žinote. Nieko jie nerado. Keista, kaip vienas žinomiausių kunigų, kuris tokio amžiaus turėjo dažnai lankytis visokiose medicinos įstaigose, taip kažkaip ta medicinos kortelė tik tai puf ir pradingo, ne? Mano nuomonė, kažkas pasipildė gražiai piniginę, tas korteles sunaikinęs ar paslėpęs. Skelbimas spaudoje kvietė atsiliepti visus, kas galėtų būti gydę Mikutavičių. Netrukus paskambino medikai iš Kalniečių poliklinikos. Policijoje jiems buvo parodytos nuotraukos. Bet ne pats kūnas, tik tai nuotraukos. Gydytojai iškart pasakė, kad dantys tikrai ne kunigo. Kadangi žinome, kad ten buvo kunigas Ričardas Mikutavičius, kokios dvi galimybės čia lieka? A. Kalniečių medikai buvo papirkti tam, kad atvažiuotų ir pasakytų, kad tai ne kunigo dantys. Arba policija nufotkino ne tą lavoną. O jei parodai Petro Petraičio dantis, tai turbūt daktarai ir sakys, kad nieko bendro su kunigu Ričardu Mikutavičium jie neturi. Vėliai, kadangi visas šitas tyrimas buvo toks chaosas ir daugelis mano skaitytos informacijos prieštarauja viena kitai, norėčiau išgirsti jūsų nuomonę apie visas šias kliurkas, kurių dar bus. Taigi vėliau spaudoje pasirodė pati lavono nuotrauka ir skelbimas. Ieškomi atpažįstantys 40–50 metų amžiaus vyro palaikus. Ekspertas Vytautas Žemelis iš Kauno padarė išvadą. Lavonas vandenyje praleido nuo 3 iki 6 mėnesių. Amžius apie 40–50 metų. Kojų ar šonkaulių lūžių nėra. Bet palaukite, juk kunigas turėjo sulaužytą koją po to pirmo užpuolimo, kuris įvyko dar visai neseniai, ir ar 63 metų vyras gali būti palaikytas 40-mečių? Kažkas nesueina. Tada dar geresnis variantas. Ėmė sklisti kalbos tarp pareigūnų. Gal visgi jokios žmogžudystės aplamai net nebuvo? Gal kunigas pabėgo? Gal sujaukė savo butą, išpjovė savo kolekciją ir nusprendė palikti viską? Dabar tai mums beprotiškos teorijos, bet tada jos pilnai veikė. Melas, dezinformacija, abejonės. Šešėlinė sistema dirbo savo darbą. Dar keistesnis dalykas, kad nesulaukus identifikavimo, rugpjūčio 6 dieną, nepraėjus net mėnesiui, kunigas buvo palaidotas Karmėlavos kapinėse, neatpažintų ir vienišų žmonių šlaite. Jūs dabar klausiate, kodėl taip greitai? Atsakymas, ir nepamirškite, kad visi žinojo, kad kunigas yra dingęs ir tai buvo ganėtinai didelis įvykas. Ir taip pat mes turėjome lavoną ištrauktą iš upės, kurio niekas kažkaip tai stebuklingai negali atpažinti. Tad tas atsakymas – sugedo šaldytuvai. Matai, vasara, karšta, kūnai apirę, žodinis leidimas laidoti gautas telefonu iš prokuratūros. Ne raštiškas, o žodinis. Vat šitas skenduolis tai gali apeiti visas taisyklės, galim va šitam padaryti išskirtinę tvarką. Ir ką, niekam tai keista nepasirodys, kol puokim pinigais mojuosi. Juokingiausiai, kad vėliau atsakomybę nurašė vienam sanitarui. Matyt, sanitarai Kaune tada didžiausius sprendimus priiminėjo. Ką, kur, kada laidoti. Manote, buvo paimti skenduolio pirštų ant spaudai? Per gerai galvojate apie tada dirbusius mūsų pareigūnus. Bet ne tik pareigūnai darė kliurkas. Visi aplinkui arba buvo, nežinau, papirkti, arba tai buvo didžiausias likimo susidėjimas į vieną vietą. Pavyzdžiui, pagal oficialią tvarką, jei skrodimas nepateikė aiškaus amžiaus, per 3 dienas lavonų kaulų pavyzdžiai turėtų būti išsiunčiami į osteologijos laboratoriją Vilniuje. Mikutavičiaus atveju kaulai ten atsidūrė tik po 1,5 mėnesio, kas šiek tiek
daugiau negu 3 dienos. Tai kodėl? Eksperto atsakymas buvo toks. Ai, matyt, užmiršau. Žinote, nemeluosiu, šitas video ir visko supuvimas mane pykdo vis labiau ir labiau. Bet ačiū Dievui, kad po tokio paaiškinimo iš eksperto laboratorija jį paprašė susirinkti daiktus, nes durys ten. Bet čia kvepia dar viena paaukota avelė tam, kad paslėpti tiesą. Ir tai dar ne viskas, nes tie patys Vilniaus laboratorijos ekspertai, kurie įspyrė tą kolegą dėl kaulų pavyzdžių fiasko, jie paskelbė, kad lavonas apie 50 metų amžiaus. Kunigas vėl kažkaip stebuklingai atjaunėjo 13 metų. O tai kaip aiškino šitas specialistai? Na, maždaug taip. Gerai išsilaikė žmogus, geromis sąlygomis gyveno, kaulai kaip 40-mečio. Kažkaip visi klysta. Visi ekspertai, visi profesionalai, mokslų daktarai, bet, oi, nu tos klaidos, kyšiai, turėjau omeny klaidos. Taigi, mano nuomonė, vos prasidėjus tyrimui, visi prie šios bylos dirbę specialistai arba melavo, arba darė milžiniškas, nedovanotinas klaidas. Bet nepatikėsite, po tiek laiko, po tiek visko, mūsų pareigūnai ir toliau dergs kunigo palikimą. O kaipgi tas garsusis butas? Juk žinome, kad būtent jame nusikaltėliai laikė kunigą. Ar tikrai niekas iš kaimynų nepastebėjo nieko įtartino? Iš tiesų, šioje istorijos vietoje paprasti žmonės pasirodė sąmoningesni nei kai kurie mūsų teisėsaugos pareigūnai. Vienas iš Supakovo Belecko bendrininkų, Ivanas Kvaskovas, 1998 metų pavasarį išsinuomojo nedidelį butą Panemunėje. Būtent šį. Ir jau tada vyresnio amžiaus kaimynai pastebėjo keistą jauną vyrą. O dar keisčiau jiems atrodė tai, kad kiekvieną vakarą tuo pačiu metu prie namo atvažiuodavo prabangus automobiliai. Iš jų išlipdavo solidus vyresnio amžiaus vyrai ir dingdavo tame 11 bute kelioms valandoms. Dabar galime tik pasidžiaugti vienu itin atidaus kaimyno budrumu. Jis ne tik stebėjo šį, sakykime, keistą sujudimą, bet ir kruopščiai užsirašinėjo automobilių numerius. Gal kartais skundžiamės tomis vadinamomis kameromis, kurios per langus vis pokso, bet čia būtent jų ir reikėjo. Tuos duomenis vėliau pats kaimynas perdavė teisėsaugai. Deja, kaip ir kunigo radimo atveju, suprantat, kad pareigūnai sureagavo vangiai. Pagal kai kuriuos šaltinius, šis numerių sąrašas galiausiai atsidūrė Valstybės saugumo departamento rankose. Saugumiečiai tuo metu neva itin domėjosi kunigo Mikutavičiaus nužudymu, jo dingusią meno kolekciją ir bylos figurantų praeitimi. Ir saugumiečiams viskas pradėjo atrodyti per daug suplanuota. Pradėjo smirdėti korupcija. Dar viena keista detalė. Buto savininkė, išnuomojusi butą Kvaskovui, stebėjosi, kodėl policijos tyrėjai visiškai nesidomėjo balkone rasto kilimu. Būtent į jį, kaip vėliau paaiškėjo, buvo suvyniotas kunigo kūnas. Tačiau dar keisčiau yra tai, kad po žmogžudystės Kvaskovas ramiai ir toliau gyveno tame pačiame bute, lyg niekur nieko, kol paprasčiausiai baigėsi pinigai. Tai butas įtartinas, kaimynai praneša, o mūsų teisėsauga vis nesuveda jokių galų. Tai jau kaip ir minėjau, tą Liepos 5 dieną į Kauno apygardos prokuratūrą atėjo kolekcininkas ir antikvarinių vertybių salono Mona Lisa savininkas Vytautas Šimkus. Jis pareiškė noris padėti tyrimui. Iškart nurodė dvi pavardės – Oną Daujotienę ir Vladą Belecką. Pasak Šimkaus, šie asmenys galėjo būti susiję su kunigo apiplėšimu. Taigi, Beleckas netrukus buvo sulaikytas. Oficiali sulaikymo priežastis – įtarimai neteisėtai įsigijus antikvarinių vertybių. Tačiau jokių įrodymų nebuvo. Ir nors sėdėjo tardomas, Beleckas elgėsi ne kaip įtariamasis, o kaip meistriškas manipuliatorius. Ypač su jaunais prokurorais. Jis sugebėdavo ištisomis savaitėmis juos laikyti įtampos būsenoje, nuolat pasakodamas naujas, įmantrias versijas,
kurių patikrinti buvo beveik neįmanoma, nes viskas tiek keitėsi ir tiek pynėsi, kad buvo sunku Belecką prigauti. Jis labai gudrus, protingas, apsiskaitęs, sugebėdavo taip viską supinti, kad atrodydavo lyg viskas logiška. Prisimena vienas tyrėjas. Aišku, Beleckas buvo tik užsakovas, o už kunigo nužudymą ir pagalbą grobiant kunigo sukauptas meno vertybės buvo žadėjęs po 100 000 JAV dolerių arba po 400 000 litų skaičiuojant tų metų kursų. Taigi, 3 pagalbininkai 300 000 JAV dolerių. Po nužudymo kitą dieną Beleckas Kvaskovui ir Daškovskiui sumokėjo po 4 000 dolerių arba po 16 000 litų. Galima sakyti, trupiniai nuo to, kas buvo žadėta. Bet netrukus Beleckas tiesiog buvo sulaikytas. Jo bendrai tuo metu slapstėsi Vilniuje. Gyveno atskirai, todėl niekas nieko kaip ir nesujungė. Prieš sulaikymą Beleckas dar buvo spėjęs jiems paskambinti ir pasakyti: slėpkitės, visus suiminėję. Kol pusę metų Belecką tardė iš visų pusių, jis pats kūrė naujas istorijas apie kunigo dingimą. Viena iš jų, neva jis žino apie aukščiausios katalikų bažnyčios hierarchijos slaptą planą atimti paveikslų kolekciją, kuri esą priklauso bažnyčiai. Pagal šią versiją pats kunigas laikomas įkalintas Kauno kunigų seminarijos požemiuose. Ir taip, policija rimtai tikrino šią versiją. Netgi arkivyskupas Sigitas Tamkevičius buvo priverstas 2 valandas įtikinėti Kauno prokuratūros vadovą, kad niekas jokių kunigų ten neįkalino. Bet gal būtų užtekę tiesiog nuvesti ir parodyti tuos požemius, negu 2 valandas įtikinėti. Bet pasilaikykim savo nuomonę. Tiesa, buvo netgi keli momentai, kada Beleckas vos nebuvo pagautas. Vienas įdomiausių bent man yra tai, kad policininkai buvo užlipę ant tinkamos Belecko silpnos vietos. Beleckas sėdi, rankos prakaituoja. Nors eilinis tardymas, bet šį kartą pareigūnai atrodo nusiteikę rimtai. Interviu iš pradžių vyksta gan sklandžiai. Kur buvai tada, ką veikiai tą dieną, kaip su šitu esi pažįstamas. Bet policininkai, galbūt kažkokios sėkmės vedami, panaudoja tobulą taktiką ir meta Beleckui kozirį. Žinome, kad paskandinote. Ką? Kaip tai žino? Belecką jau išmušė šaltas prakaitas. Dabar jis spaudžiamas į kampą. Viskas, galima žegnotis. Galvoje sukosi bent 6 paaiškinimai, pasiteisinimai, tik kurį naudot. Kaip perprasti, kiek pareigūnai iš tikro žino. Ir čia dėja, Beleckui nereikėjo nieko daryti. Mūsų pareigūnai, galbūt apimti azarto ar pamatę Belecko pasimetusį veidą, pradėjo stumti stipriau. O tai buvo jų didžiausia klaida. Žinome ir kur ta kūdra, kur paskandinai. Jei matai, kad tavo žodžiai paveikė žmogų, leisk jam kalbėti. Bet mūsų pareigūnai taip nepadarė. O ši žinia iš karto atgaivino Belecką. Kokia dar kūdra? Juk ir mes žinome, kad kunigas nuskandintas upėje. Daugiau informacijos, bent jau naudingos, Beleckas atsisako duoti. Tenka ir vėl baigti šį interviu. Dar keistesnis dalykas, kad vieną dieną į areštinę buvo atvežtas garsusis ekstrasensas Pranas Sabaliauskas. Ir štai ekstrasensas, kuris jau prieš tai nekartą buvo dalyvavęs įvairių bylų tyrime, pradeda Beleckui ir tyrėjams pasakoti, kad jo manymu kunigas buvo nužudytas, įvyniotas į kažką ir šiuo metu yra vandenyse, kad vežamas jis buvo pilku automobiliu. O čia dar geriau, Belecką apima jau siaubas. Juk jis vienintelis žinojo, kad būtent taip ir buvo, bet čia sėdi kažkoks ale ekstrasensas ir pasakoja tai, ko niekaip negalėtų žinoti. Net automobilio spalvą atspėjo, nors Belecko automobilis techniškai buvo sidabrinis. Čia jau negerai. Argi Belecką dabar išduos kažkoks likimas? Ekstrasensas padaro dar geriau. Pabaigęs pasakojimą, įsitraukia savo pieštą nusikaltėlio portretą, kurį matė vizijose. Taip ekstrasenso manymu atrodo kunigą nužudęs žmogus. Pažvelgęs į piešinį, Beleckas atpažįsta patį save. Tiesa, jaunesnį ir netokį apšepusį. Nepamirškite, jis jau ilgą laiką buvo areštinėje. Nepažįstu šio žmogaus, sako vos žodžius renkantis Beleckas.
O policininkai taip ir nesupratė ir nesusigaudė, kad visgi ekstrasensas buvo teisus ir netgi nupiešė Belecką, tiesiog išvažiuoja. Beleckas prisiminė. Aš niekad netikėjau tokiais dalykais, jokiais ekstrasensais ir panašiai, bet tąkart labai įsigandau, kad mane demaskuos kažkoks ekstrasensas. Laimiai, tą kartą taip neįvyko. Bet šiaip, kol Beleckas buvo areštinėje, jo nesakyčiau, kad labai purtė. Kai kažkada tardamas, prisiminė, kad turi kunigo pavogtą grandinėlę kišenėje. Žinoma, supanikavo, bet policija nieko nekratė, neieškojo, todėl Beleckas sugebėjo išmesti įkalčius ir vėl išvengti bet kokios atsakomybės. Dar absurdiškiau, kad tyrimą painiojo ne tik Beleckas, bet ir patys pareigūnai. Kauno policija kasdieniuose pasitarimuose teikdavo tokias pačias versijas, kurios priminė labiau sąmoningą dezinformaciją negu tikro tyrimo rezultatus. Ar tai buvo nekompetencija, ar sąmoningas melavimas, čia jums spręsti. Patikėkit manim, po visko, ką skaičiau, aš savo nuomonę jau susidariau. Tačiau akivaizdu buvo viena. Tuo metu tarp prokuratūros ir Kauno policijos nebuvo jokio pasitikėjimo. Ir galime drąsiai sakyti, ne šiaip, kad nebuvo pasitikėjimo, o matėsi visos sistemos supovimo požymiai, kurie sklido nuo pat viršaus. Pagaliau, kai paaiškėjo, kad klaidinga informacija nuteka į spaudą, o net ir slaptos policijos pokalbių detalės gali patekti į nusikaltėlių rankas, buvo priimtas ganėtinai radikalus sprendimas – visiškai apsiriboti nuo Kauno policijos. Ir pasakysiu, ačiū Dievui, atrodo tuo metu Kauno policija buvo visa supuvus. Taigi, tuos pusę metų, kol Beleckas buvo laikomas areštinėje, visi darė viską, bet niekas niekam neišėjo, niekas nesujungė visų pranešimų arba tiesiog nenorėjo sujungti dėl piniginių priežasčių. O kalbant apie pinigus, tai iš tiesų Belecką jie ir sumovė. Tie $4,000 nebuvo tiek daug nusikaltėliams, tad per pusę metų vaikinai viską išleido. Sausio mėnesį, kai pagaliau paleido Belecką, pas Vladą atvyko iš Vilniaus. Žinoma, iš karto pareikalavo žadėtų $100,000. Beleckas, kol buvo suimtas, negalėjo parduoti pagrobtų vertybių, o ir paleistas jautė, kad yra visada stebimas. Tai iš kur jis tuos pinigus gaus? O vyrai šiaip, manau, buvo jau išvargę nuo to streso. Grasino Belecką tiesiog nužudyti. Po to vienas iš jų interviu neatsakė, kad galbūt taip ir reikėjo padaryti. Bet niekas nieko Beleckui tada nedarė. O pats Beleckas, nepaisydamas viso stebėjimų ir visos policijos aplink, jis sugebėjo iš įvairių slaptaviečių į butą, kuriame gyveno, parsinešti daug paveikslų ir juos paslėpė tarp 2 spintų įrengtoje slėptuvėje. Na ką, matyt taip stipriai ir sekė į mūsų pareigūnai. Bet vogtas vertybės ir dar tokias vertybės nėra taip lengva parduoti. Tada Beleckui atėjo geniali idėja – parduoti vogtus ženkliukus, ordinus, medalius, bet dėja, jisai neatkreipė dėmesio, kad vienas ordinas pažymėtas 4 numeriu ir paprašė sūnėno nunešti jį į antikvariatą. Žinoma, kad antikvariatas pasižymėjo, kas toks pardavė ordinus, o kai po kelių dienų Vilniuje vienoje gatvėje nusišypsojo likimas, tai čia aš jums sakau, be dalelės ironijos. Tiesą pasakius, gal Vladui ir būtų pavykę pasprukti, jei ne tai, kad tie ordinai buvo pasiūlyti žurnalistui Viliui Kavaliauskui, kuris ne tik buvo kunigo draugas, bet ir gerai pažinojo Mikutavičiaus kolekcijos egzempliorius. Buvo šeštadienis, priėjo prie manęs žmogus ir ištiesė ant delno 2 ordinus. O nežinoti būtent šių ordinų iš kolekcijos iš tikrųjų nebuvo įmanoma, nes kunigas Ričardas Mikutavičius labai didžiavosi jais ir ne kartą visiems demonstruodavo. Jis iš kažkur jį buvo gavęs, kartais susidėdavo, nešiojo ant tokio ilgo kaspino, nes jis buvo gerokai didesnis už šiandieninį, o antras, man tada pasiūlytas pirkti ordinas, buvo šiandieninis. Tas jau Mikutavičiui prezidento įteiktas Gedimino ordinas. Vienas iš pirmųjų 5 rankomis pagamintas monetų kalykloje, kuri būtent tada, 1993 m. vasario 16-ąją, jam ir įteikė Algirdas Brazauskas,
Tačiau žurnalistas ordinų nepirko, nors ir už juos buvo prašoma tik kelių šimtų dolerių. Tačiau nesupraskite neteisingai. Šis žmogus, siūlęs ordinus, nebuvo susijęs su šia byla. Jis nepažinojo nei kunigo, nei Belecko, nei žinojo, kad ordinai vogti. Jis tiesiog pardavinėjo antikvariato, būtent to, kuriam ordinas pridavė Belecko sūnėnas, daiktus. Vilniuje. Būtent toje gatvėje, būtent tą dieną, būtent tą laiką. Va čia, sakyčiau, dieviškas įsikišimas. Manau, aš padariau tai, ką padarytų 90% visų žmonių. Galvojau, kam pranešti, nes tai buvo nusikaltimo įrodymas. Puoliau ieškoti, kam pranešti. Ir tada pagalvojau apie saugumo departamentą. Tai puoliau prie telefono. Paskambinus pažįstamam Kauno apygardos prokurorui ir pasakius, mačiau kunigo ordinus, pardavinėja juos. Buvo sunku tuo patikėti. Nesąmonė, negali būti. Čia klausimas, ar šis pažįstamas tiesiog nepatikėjo tokiu atsitiktinumu, ar, kaip ir daugelis šios istorijos dalyvių, buvo, sakykim, susitepęs. Bet Vilius nepasidavė. Tada puoliau prie telefonų knygos. Suradau numerį, skambinau. Pasirodo, visi nurodomi VSD numeriai yra netikri. Kodėl saugumo departamentas telefonų knygose spausdina netikrus numerius? Nežinau. Tada internete patikrinau. Irgi netikri numeriai. Nieko neliko. Nuvažiavau tiesiai į Vytenio gatvę. Bet šeštadienis niekas nedirbo. Prie durų budėjo apsaugininkas. Jo paprašiau, kad pakviestų ką nors. Ką aš pažinojau? Departamento direktorių. Bet, aišku, ir budėtojas to nelabai tikėjo. Atėjo čia kažkoks iš gatvės ir sako, kad atskleidė amžiaus nusikaltimą. Ir dar savaitgalį? Nu, bet alkoholio kvapas nesklinda ir netrodo kaip koks pamišėlis. Vilius, žinoma, nenorėjo sakyti svarbios informacijos, bet kam. Tad turėjo įtikinėti budėtoje gan ilgai. Ir labai smagu skaityti apie Vilių, kuris taip apsukriai ir atsargiai iš tikro atskleidė amžiaus nusikaltimą. Pakvietė Laurinkų, Mečys atėjo, avėdamas šliurėmis. Tada jam papasakojau visą istoriją. Jis greit suprato, ką tai reiškia. Jis pasielgė labai profesionaliai. Kai ordinas buvo atpažintas ir apie jį pranešta saugumo pareigūnams, jie iškart nulėkė į Kauną. Antikvariato knygoje buvo aiškiai įrašyta, kas ordiną pridavė. Belecko sūnėnas Rolandas Beleckas sulaikomas. Sulaikytas iškart pradėjo kalbėti. Prasitarė matęs paveikslų. Bute, kuriame gyveno Beleckas. Viskas, dabar galima daryti dar vieną kratą. Jau antrą. Ir pagaliau sėkminga. Buvo krečiami ir kiti būstai, susiję su Belecku. Iš viso rasti 22 paveikslai, beveik trečdalis kolekcijos. O apie šią nesėkmę Beleckas maždaug pasakoja taip. Ar nesigailite, kad per mažai domėjotės? Aha, aš niekada dėl nieko nesigailiu. Dėl vieno dalyko tikrai turėtumėt gailėtis. Dėl ko? Kad per mažai domėjotės lietuviškais ordinais ir jų istorija. Baikit, jūs net nežinote tos istorijos. Ką parašė byloje, tai yra visai kas kita. Jūs nežinote, kaip buvo su tais ordinais. Yla išlindo iš maišo, nunešus parduoti ordinus. Juokaujat. Jūs nežinot, kaip tie ordinai ten pateko. Paėmė Beleckas ir nunešė? Na, idiotą padarė ir baigta. Pirmiausiai paklauskit, kas juos nunešė tenai? Jūsų sūnėnas. Na, tai Beleckas davė sūnėnui, kad nuneštų. Norite pasakyti, jis paėmė jums nežinant ir nunešė? Mano sūnėną suėmė neaiškios būklės, girta. Ir ką jis prikalbėjo, kaip jiems tiko, taip jie ir padarė. O jūs mane per daug menkai vertinate, kalbant apie meno kūrinius. Aš šiek tiek daugiau žinojau. Jeigu aš sugebėjau žmonėms, įžymiems žmonėms, parinkti kolekcijas, ir aš neatskirsiu kokio nors atsiprašant medaliuko, aš medaliais neužsiminėjau, pašto ženkliukų taip pat nerinkau. Todėl ir suklupot? Ne, visiškai ne dėl to. Aš tokiais dalykais iš viso neužsiminėjau, o juos į ryšulius ir padedu amžinybėms. Na va, vienas toks išvyniotas ryšuliukas ir nukrito iš amžinybės. Ne, čia buvo taip, kad kažkas kitas pagriebė jį. Tas, kuriam tą kartą labiau reikėjo pinigų. Beleckas, kaip jau supratote, turi pasiruošęs bent kelias istorijas, bet kokiam klausimui ir bet kokiam naratyvo pasisukimui. Na ką, Beleckas, jo bute radus dalį kunigo paveikslų, vėl uždaromas į areštinę.
Bet su juo elgiamasi kiek kitaip nei su paprastu kaltinamuoju nužudimu ir apiplėšimo byloje. Ponas Vladas nevalgo iš areštinės dubenėlių ir neguli ant narų. Jis laikomas Valstybės saugumo departamento Kauno skyriuje, turi atskirą kabinetą, miega ant minkštasolio, maistą jam neša jo seserys iš namų. Saugumiečiai net patys jam verda arbatą. Tai kodėl tas areštuotasis šį kartą toks privilegijuotas? Kaip kalba vieni policijos pareigūnai, Beleckas buvo vienintelis žmogus, žinantis, kur tikrai yra paslėpta likusi dalis kolekcijos. Todėl, jeigu su juo gražiai elgsiesi ir būsi jo gerojoje pusėje, galbūt jis visgi ir atskleis, kur yra likę paveikslai. Bet, kaip manau supratote iš visos šitos istorijos, niekas nieko neatskleidė, o Beleckas tiesiog mėgavosi jam nešama arbata. Bet yra ir kita versija. Kiti kalbėjo ir šnabždėjo, kad Beleckas pasakojo pažįstantis moterį, kuri turi daugybę bankinių aukso luitų, kurių bendra suma tuo metu turėjo būti apie 7 500 000 JAV dolerių. Tad gal gražiai pasakodamas ir užsokė ausį mūsų saugumiečiams vieną kitą kokį aukso luitelį į savo kišenę įsidėti. O nuoširdžiai, iš tikrųjų tuoj suprasite, kad nelabai toli nuo tiesos ir esu. O kaip šiaip kiti? Juk ne vienas Beleckas čia nusikaltimą darė. Taigi, tame pačiame būste gyveno ir vienas iš žudikų, Artūras Daškovskis. Jam Beleckas buvo padovanojęs dalį buto, turbūt vietoj to 100 000 JAV dolerių, kuriuos pažadėjo. Jis, aišku, irgi buvo sulaikytas. Daškovskis gerai bendravo su Ivanu Kvaskovu, kuris bandė pasiduoti policijai dėl visai kito nusikaltimo. O tada, kai Kvaskovas pasidavė, buvo nustatytas jo ryšys su Valdu Puodžiūnu. Jis buvo sulaikytas Šiauliuose. Bet čia jum neužkietėję nusikaltėliai. Geriausiai, kaip galėčiau apibūdinti juos, tai yra lengvai paveikiami vaikai, kurie neturėjo nieko gyvenime ir atrodo patys nesugeba už save pastovėti. Tai nusikaltėliai iškart ir palūžo. Iš karto pradėjo pasakoti visas detalės, kaip, ką ir kada darė. Beleckas aplamai juos ilgai ruošė, nes turbūt turite klausimą, kodėl šitie jauni 3 vyrai nusprendė taip žiauriai pasielgti su kunigu. Beleckas su savo vikriu liežuviu sugebėjo juos nuteikti prieš kunigą. Ivanas Kvaskovas savo rankomis pasmaugęs kunigą, duodamas parodymus pasakojo, kad kalbėdamas su jais, Beleckas kunigą vadindavęs aferistu, kurio nėra dėl ko gailėti. Prokuroras tų 3 jaunuolių grupę apibūdino maždaug taip. Tie jaunuoliai, kurie sutiko jam padėti įvykdyti nusikaltimą, jie visi, galima sakyti, buvo vargo vaikai. Augo vaikų namuose, neturėjo normalios tradicinės šeimos. Vienas iš jų, prisimenu, sakė, štai va, kaip kiti žmonės gyvena, kaip jie džiaugiasi gyvenimu, o aš nieko neturiu, bet aš taip pat noriu turėti. Tad kaip ir suprantate, jie lengvai manipuliuojami vaikai, kurias Beleckas tiesiog išnaudojo, nors ne per vieną vietą nesumažino jų kaltės. Bet, mielieji, mes pasiekėme didžiausią kulminacijos tašką. Tai yra tai, ką aš turėjau perskaityti mažiausiai 6 kartus, kad, patikėčiau, kad taip įvyko. Taigi, Beleckas sulaikytas, sėbrai sulaikyti, trečdalis paveikslų jau rasta. Tačiau 1999 m. balandžio 16 d., tą pačią dieną, kai Vilniuje generalinis prokuroras pasirašė įstatymą, kuriuo nubaudė 11 prokurorų, Kaune, vežamas į Prienų areštinę, Beleckas, spėkite, pabėgo iš saugumiečių Kauno skyriaus viršininko Olego Travkino automobilio. Jau kitą dieną Lietuvos laikraščiai rašė, kad Belecko pabėgimas yra, kaip ir viskas šioje byloje, amžiaus pabėgimas, o saugumiečiai tiesiog žiopliai. Ir žiopliai galbūt per lengvas žodis šitai situacijai. Bet klausėte, kaip Beleckas galėjo pabėgti? Prie šančių parduotuvės skyriaus viršininkas Olegas nusprendė prisiparkuoti ir nueiti apsipirkti, o atvirais langais paliktas automobilis leido Beleckui, tiesiog pasišalinti, net nežinau, ar galėčiau tai pavadinti pabėgimu. O Olegas viską maždaug aiškino šitaip.
Kadangi esu apklausiamas kaip įtariamasis, todėl nematau reikalo slėpti, kaip viskas buvo iš tikrųjų. Belecko apklausos metu Gintaras Jasaitis, tada Kauno apygardos vyriausiasis prokuroras, jo paklausė, kodėl Vladai tu toks apšepęs. Beleckas atsakė, kad 10 dienų nesiprausė, kad jam būtų neblogai nuvažiuoti namo nusiprausti. Taip pat jis norėjo pamatyti savo sergančią mamą. Jasaitis pasakė, Olegai, reikėtų šitą dalyką paorganizuoti. Sėsk, pavažiuok. Taip pat kažkuris iš prokurorų pasakė, kad reikėtų pažiūrėti adresus, apie kuriuos kalbėjo Beleckas, kur slėpiami G. Petriko turtai, bei adresą, kur gyvena Centrinio policijos komisariato darbuotojas, per kurį Petrikas iš policijos gaudavo informaciją. Toliau Olegas tęsė. Savo bute Beleckas išsimaudė, persirengė, seserys jam kažką įdėjo į maišelį, tada Belecką nuvežiau pas jo mamą. Beleckas jos paprašė atleidimo. Kadangi pas mamą nebuvo duonos ir dešros, kažkuri iš seserų davė 50 litų, kad aš šiuos produktus vėliau nupirkčiau. Mes privažiavome parduotuvę Rogelės ir aš nusprendžiau Beleckui nupirkti maisto produktų, taip pat apsipirkti pats. Sustojus prie parduotuvės, aš Belecką įspėjau, kad jis niekur nebėgtų, o nenorėdamas prarasti kontakto, neuždėjau jam antrankių, tačiau užtrenkiau duris ir įjungiau signalizaciją. Nuėjęs į parduotuvę, Kauno saugumiečių vadas dar kurį laiką žiūrėjo pro langą. Vėliau nuėjo pirkti dešros. O kol pirko dešrą, Beleckas atsidarė automobilio langą, pro jį ir išlipo ir nubėgo savo. Automobilio signalizacija nesuveikė, o amžiaus pabėgimas pavyko. Nežinau, su kiek dar kalinių čia taip laisvai policija važinėja visur. Gal ir už mane saugumiečiai galėtų nueiti apsipirkti. Duonos, ledų, dešros, kyšio ar panašiai. Žinoma, iškart po pabėgimo Kaune vykdome operaciją Voratinklis. Surengiama 40 pasalų vietų. Operacijoje dalyvauja rekordinis pareigūnų skaičius. Per 500 Kauno ir aplinkinių rajonų policininkų, 120 vidaus tarnybos pirmojo pulko karių ir nenurodytas skaičius VSD pareigūnų. Beleckas 5 val. Ryto buvo sulaikytas Krėvės prospekte, prie brolio Uošvės namų. Jį sulaikė toje pačioje pasaloje būdintys Alytaus saugumiečiai. Na ir dar paskutinį kartą pasikankinkime, gerai? Kaip manote, kas nutiko Olegui? Olegui iškeliama baudžiamoji byla. Okei, gerai. Po 2 metų ji buvo nutraukta. Ne taip gerai. Kodėl? Atsakymas. Vienas iš būtinų požymių tokio pobūdžio tarnybiniam nusikaltimui konstatuoti yra žalos padarymas. Tai iš VSD buvo gautas atsakymas į prokuroro paklausimą, kad reali žala departamentui nepadaryta. Gavus tą atsakymą, byla generalinėje prokuratūroje tiesiog buvo nutraukta. Va tau. Amžiaus pabėgimas, bet jokios žalos departamentui nėra. Galima juoktis iš saugumiečių ir policininkų, net nežinau, ką daugiau daryti, tikriausiai juoktis. Bet žalos nėra. Bet dabar mes žinome, kad Beleckas jau įkliuvęs. Viskas. Pagautas. Tikėkimės nebepabėgs daugiau. Bendrininkai sugauti, dalis paveikslų rasta. Bet, mielieji, pamiršome dar vieną dalyką. Kunigas beveik visą šitą laiką buvo vis dar palaidotas nežinomų asmenų kapinėse. O jei galvojate, kad su galutiniu kūno atpažinimu nebuvo kliurkų, na, nežinau tada apie kokią istoriją mes kalbame. Taigi, 1999 metų kovas. Atvažiuoja visa brigada vyrų, tyrėjų, duobkasių, sustoja prie tariamo kunigo kapo. Duobkasiai puola atkasinėti žemes, o pareigūnai nekantriai vaikšto aplink. O, pagaliau, duobkasiai kažką kviečia, kažką sako. Ponai, tai kad čia nieko nėra. Pala, tai kaip tai nieko nėra? Taigi kapinių administracija pati sakė, kad būtent čia ir palaidoti Skenduolio palaikai. Bet nieko. Juk atsikelti ir pabėgti pats negalėjo. Pareigūnai skambina administracijai. Duobkasiai pasimetę, kūnas tikrai čia palaidotas. Tikrai šitose kapinėse. Ne tik neatpažintas, bet dabar jau ir pamestas kunigo kūnas. Va taip galėtume pavadinti šitą Holivudo vertos istorijos skyrių. Administracija pagaliau atsako. Pažiūrėjome įrašus,
laidojimo registracijos knygoje skaičiavome ne pagal kapavietės, kurių sutemus tiksliai nesimatė, o pagal kauburėlius. Užmiršome, kad ne kiekvienoje kapavietėje buvo palaidota. Šakės, ar yra bent viena institucija šioje istorijoje, kuri nedarytų klaidų? Kągi, kasėme netoli esančias kapavietės. Tikimės, rasime kunigo kūną. Antra duobė. Žemės vėl pradeda skristi į visas puses. Čia jau kažkas yra, pasisekė. Bet atkasus moters palaikus, randama nežinomo jaunuolio palaikai. Jau ne tik, kad kapavietės nesiriša, bet ir kas kur palaidota. Kas po galais tas jaunuolis galėjo būti? Niekas niekad negalėjo šito klausimo atsakyti. Juk jis palaidotas nežinomų asmenų kapinėse. Būtų labai ironiška ir labai kvaila, jeigu, sakykime, jo švarko kišenėje būtų jo dokumentai. Kažkaip būtų keista laidoti žmogų į nepažįstamų asmenų kapines, kuris turi pasą kišenėje. Bet taip tikrai negali būti, taip? Jo, jis turėjo pasą kišenėje. Tai atkasus šį neatpažįstamą kūną, jį pavyko atpažinti iš karto. O ekshumuoto jaunuolio mama vėliau pasakojusi, kad sūnus buvo išvykęs į Londoną dirbti. Ten dingęs be žinios. Bet pala, jūs turbūt dar turit vieną klausimą. Kaip Londone dirbęs jaunuolis atsidūrė Kaune, užkastas nežinomos moters kapavietėje? Mafijos užsakymas užkasti į neatpažįstamos moters kapą, kad niekas tikrai nerastų? Policijos atlaidumas kartu su kapinių administracijos kliurkomis? Na, norėčiau sužinoti jūsų nuomonę. Bet ar žinote tą lietuvių pasakymą, kad visgi trečias kartas nemeluoja? Ir čia taip nutiko. Atkasus trečią kapavietę, niekam klausimų, kad čia kunigas Mikutavičius, nekilo. Vėliau tai Vilniuje patvirtino valstybinės teisės medicinos ekspertai. Profesorius Antanas Garmus tikino, kad ten jis mes matėme pagal dantis. Buvusį šonkaulių įlūžimą tai patvirtino ir fotosugretinimas. Žmogaus kaukolės nuotrauka lyginama su jo priešmirtinė nuotrauka. Sutapo visi anatominiai taškai. Abejonių neliko. Taigi, dabar galėsite pakeisti nuomonę apie visus tuos dirbusius specialistus, kuriem niekas niekur per nei vieną galą nebuvo panašu į kunigą Ričardą Mikutavičių. O čia abejonių neliko. Keiščiausiai, kad Mikutavičius buvo ganėtinai įsimintinas žmogus. Jis nebuvo tas, kuris tiesiog pradingtų minioje, tiek iš šypsenos, tiek iš veido bruožų. Tai mano nuomonė, atlaidumo ir klaidų teoriją mes galime tiesiog išmesti per langą. Ir dar ironiškiau, kaip duobkasiu dirbęs Eugenijus Paleckis, atkasus kunigo kūną, iškart atpažino, kad tai Ričardas Mikutavičius. Jo žodžiais, policijos pareigūnai buvo tiesiog apsileidę. Vis dar dezinformacijos mašina nesustojo. Kai palaikai buvo ekshumuoti, vėliau paskleistas gandas, kad tai ne kunigo, o nusikaltėlių pasaulio atstovo Popovo palaikai. Bet ačiū Dievui, kažkuri policijos dalis dar darė savo darbą. Kruopščiai rinko duomenis, stengėsi užbėgti už akių tiem nemaloniems įvykiams, kuriems jau buvo pasiruošę. Mikutavičius turėjo madą pirkti drabužius po komplektą. Jei jis vieną rūbą vilkėjo, vadinasi namuose turėjo būti dar tokių pačių. Bet aišku. Tyrėjai Velionio drabužius buvo supūdę. Velnias. Tačiau vienas pareigūnas, kuris buvo atsakingas už palaikų atpažinimą, buvo iškirpęs po fragmentą ir įdėjęs į paieškos bylą. Tas skiautės pareigūnai lygino su drabužiais, kurie buvo kunigo namuose. Jie buvo iš tos pačios partijos. Pagaliau bent vienas kompetitingas pareigūnas mūsų šalyje. Viskas. Kunigas atpažintas ir galėsime garbingai jį palaidoti. Beleckas nebeturi kaip įsisukti. Visi sulaikyti, visi bus nuteisti. Ir mes galim užbaigti šią tragišką policijos darbo pasaką. Bet dar yra šiek tiek. Tai kas kiek gavo? Kauno teisėsaugininkų kaltę atpirko buvęs Kauno apylinkės vyriausiojo prokuroro pavaduotojas Romualdas Žadeika, dabar dirbantis advokatu. Ir šios prokuratūros buvusi nusikaltimų ekonomikai, valstybės tarnybai ir valdymo tvarkai skyriaus vedėja Genovaitė Leškinienė,
kuri dabar darbuojasi teisininkė vienoje miesto akcinėje bendrovėje. Kiti prokurorai dirbę šioje byloje net paaukštinti. Žinoma. Buvęs Kauno apygardos vyriausiasis prokuroras Gintaras Jasaitis tapo vienu generalinės prokuratūros vadovu. Bylai tiesiogiai vadovavęs prokuroras Paulius Jablonskas paskirtas dirbti Vilniaus apygardos prokuratūroje. Buvęs valstybės saugumo departamento Kauno apygardos skyriaus vadovas Olegas. Mūsų mylimas Olegas. Dirba muitinės departamento kriminalinės tarnybos Kauno skyriaus viršininko pavaduotoju. Tikėkimės per muitinę taip visų nepraleidžia kaip Belecka. O pagrindiniai nusikaltėliai. Dėl kunigo nužudymų ir kolekcijos vagystės iš viso nuteisti 4 asmenys. 2 iš jų, Artūras Daškovskis ir Valdas Podžiūnas, jau paleisti į laisvę. Ivanas Kvaskovas, jisai pasirinko kitą kelią ir nusižudė kalėjime. Taigi, tik Beleckas iki šiol atlieka bausmę. Jam skirtas laisvės atimimas iki gyvos galvos. Kvaskovas buvo nuteistas 20 metų, pridedant dar 2 metus už nebaigtą atlikti ankstesnę bausmę, tad jam už grotų būtų reikėję praleisti net 22 metus. Daškovskis buvo nuteistas 19 metų bausme, atliekant ją griežto režimo pataisos darbų kolonijoje, o Podžiūnui teismas skyrė 13 metų laisvės atimimo bausmę. Belecko sūnėnas, Rolandas, buvo nuteistas 1,5 metų laisvės atimimu, tačiau pritaikius amnestijos įstatymą, jam buvo skirtas lygtinis teistumas su pasižadėjimu neišvykti iš šalies. Nuspręsta konfiskuoti visą teisamųjų turtą. Kunigo Mikutavičiaus seseriai, Liucijai Kolaitieniai, teismas priteisė daugiau kaip 2 milijonų litų civilinį ieškinį. Civilinis ieškinys daugiau nei 266 000 litų taip pat priteistas tų pačių nusikaltėlių apvogtam Kauno kolekcininkui Gediminui Damalakui. Teismo metu nė vienas teisiamųjų netriukšmavo, tyliai išklausė nuosprendį. O Beleckas visą laiką šypsojosi. Paskelbus nuosprendį ir teisėjams pasišalinus iš teismo salės, jisai sušuko: "Ko žiūrite? Matote, nepabėgau." Po tokių pasirodymų nužudytojo kunigo seseriai teismo salėje teko gerti vaistus. Ji beveik visą laiką tyliai kukčiojo. Mikutavičiaus artimieji iki pat durų žudikus lydėjo prakeiksmais ir spjūviais į veidus. Ir jeigu galėčiau, aš prie jų labai norėčiau prisidėti. Tuometinis generalinis prokuroras iš Seimo tribūnos, kai buvo iškviestas pasiaiškinti, tikino, kad iš gėdos nori nusirauti plaukus. Jam, kaip patyrusiam tardytojui, buvo nesuvokiama, kaip jo pavaldiniai iš abiejų Kauno prokuratūrų padarė tiek klaidų. Spauda tuomet citavo generalinį prokurorą, komentuojantį nubaustųjų ir atleistųjų iš darbo prokurorų nepasitenkinimą. Jeigu kas nors iš jų dabar jaučiasi čia nieko dėtas, kaip koks nepelnytai nubaustas geležinkelio iešmininkas, tai tegul ir eina dirbti į geležinkelį. Prokuratūroje tokiems nėra vietos. Kaip vienas Lietuvos laikraštis rašė, mūsų policijos darbas priminė kvailių lenktynės. Bent kunigo sūnėnas Ričardas Kolaitis teigė, kad kunigo žudikai gavo pelnytą bausmę ir daugiau ieškoti kaltųjų neverta. O Ričardo Mikutavičiaus laidotuvės buvo turbūt vienos didžiausių Lietuvos istorijoje. Vilius Kavaliauskas, tas pats žmogus, kuris ir padėjo išaiškinti šį amžiaus nusikaltimą, prisiminė. Į Žemės ūkio akademijos, ten buvo pašarvotas kunigas, aš važiavau paskui karstą. Vežiau ekspremjerą Šleževičių. Visur stovėjo minios. Galvojau tada, kodėl tie visi žmonės neužstojo jo, kai jį taip ujo bažnyčios hierarchai, o palaidoti tai visi susirinko. Regis, Kauno medicinos universiteto rektorius prie kapo duobės paklausė, ką Lietuvoje dar reikia nužudyti, kad mes visi atsitokėtumėme. Kauno arkivyskupas Sigitas Tamkevičius išvakarėse per Kauno laikraščius miesto žmonėms pranešė, kad laidotuvėse tikrai nedalyvaus. Kaip pats aiškino, tuo buvo bandoma nedrumsti gedulo ir susikaupimo nuotaikos atsisveikinimo su Velionio metu. Pasirodo, Kauno žmonės dar nebuvo užmiršę kunigo Mikutavičiaus ir Kauno arkivyskupijos konflikto. Aišku, laidotuvėse dalyvavo prezidentas Algirdas Brazauskas, ministrai, Seimo nariai, paskui karstą ėjo labiausiai žmonių gerbiami katalikų bažnyčios dvasininkai – tėvas Stanislavas, monsinjoras Kazimieras Vasiliauskas, kardinolas Vincentas Latkevičius,
su Velioniu atsisveikino šarvojimo vietoje. Ten pat laidotuvių išvakarėse buvo atvykęs šalies prezidentas Vladas Adamkus. Tūkstančiai žmonių susirinkę kapinėse kalbėjo tą patį, ką ir visa Lietuva. Kur kreiptis ištikus nelaimiai? Jei policija ir prokuratūra jau nebegalime pasitikėti. Žmonės verkė dėl kunigo ir pyko, tiesiog virė pykčiu policijai ir prokuratūros atstovams. Tuoj po laidotuvių per visus laikraščius žioplių gauja išvadinti ir valstybės saugumo departamento atstovai. Ministras į šuns dienas išdėjo Kauno policiją ir noriu tik pasakyti, kad tikrai suprantu žmonių skausmą, praradus tokį žmogų kaip kunigas Ričardas Mikutavičius. Ir suprantu jų pyktį pergyvenus tokią, net nežinau kaip tai įvardinti, tokią nesąmonę. Ir tikrai išlieka vienas klausimas. Kuo tada gali pasitikėti? Taigi, pakalbėkime apie tą pagrobtą kolekciją. Kaip jau žinome, didelė dalis kolekcijos buvo rasta pas Belecką bute. Tačiau per tiek metų pavyko atgauti tik tai dalį kunigo grobio. O kai kas gali ir amžiams likti neatrasta. Nes mano nuomonė Beleckas vis dar tikisi iš tų pagrobtų paveikslų kaip nors praturtėti. Juk jau tiek išgyveno. Reikia, kad atsipirktų. Bet, mielieji, ne tik pats kunigo nužudymas tapo amžiaus byla, bet ir paveikslų paieškos įsiminė į Lietuvos istoriją. Kodėl? O todėl, kad bendrai tarptautiniai operacijai buvo sutelkti ne tik mūsų šalies, bet ir Jungtinės karalystės bei Vokietijos teisėsaugininkai. Ir pagaliau, tai buvo kažkoks proveržis po tiek laiko tylos. Jei teisinga mano informacija, 18 paveikslų, tarp jų ir itin vertingų, buvo laikomi dingę be pėdsakų. Kiekvieno jų muziejinė vertė siekia apie 230 000 eurų. Tačiau jei jie kada nors būtų pasiūlyti aukcione, kaina veikiausiai šoktelėtų dar aukščiau. Juk jie buvo tokio nusikaltimo taikinys. Tais 2001 metais tuometiniai policijos departamento prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos organizuotų nusikalstamumo tyrimo tarnybai kartu su kolegomis atlikus unikalią slaptą tarptautinę operaciją, Vokietijoje buvo sulaikyti gerai Lietuvos teisėsaugai žinomi su organizuotomis nusikalstamomis grupuotėmis siejami asmenys. Rasti 3 vertingi pagrobti kolekcijos paveikslai, už kuriuos buvo prašoma 280 000 Vokietijos markių. Policija, žinoma, ir toliau dėjo visas pastangas surasti likusią kunigo kolekciją. Net surengė specialią operaciją, per kurią apsimetė meno kolekcininkais ir, gražiai sužaidę, pateko į vieną butą Kaune. Kaip manote, kieno ten butas buvo? O tai buvusios Belecko žmonos Onos Daujatienės irštva. Ten irgi pasisekė rasta pavogtų paveikslų. Ir nors viena dalis mano, kad likusi paveikslų kolekcija dar kažkur slepiasi Lietuvoje, kita mano, kad meno kūrinių jau seniai nėra Lietuvoje. Tiesą pasakius, vienas vertingas kolekcijos daiktas, vaza, buvo netgi surasta Rygoje. Bet Beleckas prieš apiplėšiant kunigą dar spėjo ir iš Gedimino Damalako kolekcijos pasiskolinti kelis daiktus. Tad policija ieško bendros pavogtos kolekcijos. Dar kas įdomu paminėti, tai kad pareigūnų surengta operacija buvo pripažinta pavyzdinė tarptautinė operacija ir įtraukta į JAV Federalinio tyrimo biuro Akademijos kursantų studijų programą. Amerikiečiai šį tyrimą pateikė kaip puikų pavyzdį organizuojant tarptautinį bendradarbiavimą. Dėkui, mes visus laurus paimsim. Iš visos Mikutavičiaus kolekcijos išsiskiria 5 paveikslai. Kiekvienas jų vertas mažiausiai 30 000 eurų. Tačiau tai tik labai konservatyvus įvertinimas. Po tiek istorijos paveikslai turėjo įgauti daug didesnę vertę. Ne tik meno, bet ir kriminalų mėgėjams. Įsivaizduokite, pas jūs kabo pavogtas paveikslas iš kunigo kolekcijos, rastas po daugybės metų. Visiems kaimynams ir giminėms norėtumėt pasirodyti. Tęsdami pagrobtos kolekcijos paiešką, Lietuvos kriminalinės policijos biuro organizuoto nusikalstamumo tyrimo padalinių pareigūnai 2008 metais sulaikė grupę asmenų, kurie ruošėsi kontrabandos būdu iš Lietuvos į užsienio valstybės išgabenti nužudytojo kunigo vertingiausią paveikslų kolekcijos dalį. Paveikslus buvo planuojama gabenti į Rusiją, Lenkiją ir Vokietiją. Kratų metu Kaune ir Vilniuje rasti nepažeisti ir neapgadinti 9 iš kolekcijos pagrobti paveikslai. Tarp jų 16 amžiaus italų dailininko Paolo Veronezės mirusio Kristaus apraudojimas, nežinomo 18 amžiaus Lietuvos dailininko
nežinomos moters portretas, to paties amžiaus dailininko Johano Konrado Zeichaso Kristus su mokiniais. Ir čia, kas visgi mane nervina labiausiai, tai kad pats Beleckas nepadėjo surasti vertybių, nepanoro padėti, juk tikrai jam būtų sušvelninta bausmė, jei sugebėtų grąžinti visą kolekciją. Bet, kaip jau ir minėjau, jis tikrai tikisi iš jos dar uždirbti. Tai aš labai tikiuosi, kad kažkada turėsiu garbę nueiti ir pažiūrėti visą grąžintą kolekciją. Tikėkimės. Bet pabaigai Beleckas ir kalėjime tikrai ramiai nesėdi. Tokios įtakos žmogus juk negali nesiekti vėl prasiveržti į laisvę. Ir jis tikrai tai bando. Tik ačiū Dievui, kol kas nesėkmingai. 2020 metais Beleckas pateikė jau antrą prašymą dėl švelnesnės bausmės. Pagal mūsų įstatymus, tokios teisės gali prašyti kaliniai, išbuvę kalėjime 20 metų ir pasižymėję geru elgesiu. Pats Beleckas skundėsi, kad kalėjimas jam esą kankinimas, nes jis neturėjęs jokios galimybės iki mirties išeiti į laisvę. Bet man čia skamba labai gražų žodžiai. Neturėjęs galimybės išeiti į laisvę. Na, o tas geras elgesys Belecko atžvilgiu kelia bent man nemažai abejonių. Pagal bylą jo pasiekimų sąrašas atrodo maždaug taip. Skatinamas už gerą elgesį 12 kartų. Turėjo 10 režimo pažeidimų. Už draudžiamų daiktų laikymą 7 dienos izoliatoriuje. Už alkoholio vartojimą nubaustas siuntimu tvarkyti pataisos namų teritoriją. Man tai nelabai skamba kaip žmogus, kuris pasikeitė ir tapo visuomeniai naudingas. Be to, savo kaltę dėl padarytų nusikaltimų Beleckas prisipažino tik tada, kai kreipėsi į kalėjimo administraciją, prašydamas perkelimo į pataisos namus. Natūralu, kad teismui kilo rimtų abejonių dėl jo prisipažinimo ir gailėjimosi nuoširdumo. Man taip pat. Kaip ir sakiau, Beleckas pirmomis dienomis galėjo atiduoti kolekciją, galėjo padaryti labai daugą. Bet iki šiol jis yra sukta gyvatė. Pavyzdžiui, kalėdamas Lukiškėse, Beleckas dirbo skalbykloje, bet buvo atleistas už taisyklių pažeidimą, nes kitam kaliniui perdavė 3 kg skalbimo miltelių. Pats jis maždaug aiškino taip. Mane atleido, nes sušlaviau skalbimo miltelius nuo žemės ir juos atidaviau kitam asmeniui, kad valytų koridorių. Iki tol tai buvo daroma, bet matomai reikėjo mano vietos. Buvo jaunesnių darbininkų. Man sakė, kad 3 metus padirbėjai ir užteks. Beleckas aišku skundžiasi. Aš padariau baisų nusikaltimą. Tačiau aš vienintelis sėdžiu, nors nieko nenužudžiau. Nusikaltimas žiaurus, aš labai gailiuosi. Ir mane visą gyvenimą tai persekios. Jūs nežinote, ką reiškia visą gyvenimą būti vadinamam kunigo žudiku. Pasigailėkite manęs. Tai Beleckas kreipėsi į teismą. Ir ne kartą, bandydamas vis dėlto gauti sušvelnintą bausmę. Ir 2016 m. sausio 27-ąją Vilniaus apygardos teismo sprendimu Beleckas, iki tol 15 metų kalėjęs Lukiškių tardymo izoliatoriuje kalėjime, buvo perkeltas į pataisos namus. Teismas konstatavo, kad nors Beleckas turėjo 3 bausmes už režimo pažeidimus, nuo 2011 metų jo elgesys akivaizdžiai pasikeitė ir vertinamas teigiamai. Jis aktyviai dalyvavo įvairiose socialinėse reabilitacijos programuose. Teismas padarė išvadą, kad tokio elgesio pagrindu galima švelninti bausmę ir perkelti jį į pataisos namus, kur būtų geriau užtikrinamas bausmės tikslas. Tačiau buvo pabrėžta, jei Beleckas vėl pažeistų režimą ar taisyklės, jis būtų grąžinamas atgal į kalėjimą. Pakol kas mano duomenimis, Beleckas sėdi ramiai, tad į kalėjimą jam grįžti dar neteko. O pataisos namuose jis, žinoma, irgi laiko veltui neleidžia. Apsukrus liežuvis ir aštrus protas leidžia ir čia pasižymėti. Štai, su nuteistųjų komanda, bočiai, viktorinoje, taip ir ne, Beleckas laimėjo 1 vietą. Tačiau, kai jam pasiūlė dirbti valytoju, jis kategoriškai atsisakė, cituodamas savo pensinį amžių. Teismui atrodė, kad jis tiesiog pernelyg išdidus ir selektyvus, kad imtųsi jam tokio prastai atrodančio darbo. Ir šis požiūris
jam tikrai nepridėjo pliusų teisėjų akise. Dar įdomiau, kad kunigo Richardo žudikas nėra užmirštas ar išstumtas iš visuomenės. Jei Beleckas būtų paleistas, jis tikrai neišeitų į šaltą vienišą pasaulį. Oi ne, Prienų rajone gyvenantis sesuo davė sutikimą priimti brolį, jei šis bus išleistas į laisvę. Pasirūpinta netgi pažadu įdarbinti jį vadybininku Kaune registruotoje bendrovėje, kuri turi vieną darbuotoją ir užsiima didmeninę prekybą. O Beleckas jau nebe kalėjime, turbūt užuodžia laisvę. Nors esu įkalintas iki gyvos galvos, tikiuosi išeiti ir kuriu šviesius planus. Sesuo priimtų, taip pat ir kiti giminaičiai, paleistas į laisvę, gyvensiu dorai ir sąžiningai. Stengsiuosi būti naudingas visuomeniai, gerbiamų teisėjų. Prašau atsižvelgti į garbingą mano amžių. Dėkoju jums už dėmesį. Teismuose jau kelintą kartą kalbėjo Beleckas. Ir mano galva, dėkoju jums už dėmesį yra puikus šios istorijos apie šį šlykštų žmogų užbaigimas. Na ką, mėlėjai, ačiū, kad žiūrėjote. Turbūt viena iš sudėtingiausių ir labiausiai klaidinančių nusikalstamo pasaulio istorijų Lietuvoje. Net ir dabar, perskaitęs šimtus straipsnių, forumų įrašų ir peržiūrėjęs dešimtis vaizdo įrašų, negalėčiau tiksliai pasakyti, kaip viskas iš tiesų buvo. Tiek daug klaidų, tiek nesąmonių, tiek prastai atlikto darbo. Atrodo, kad beveik visi, ar tai pareigūnai, ar kiti atsakingi asmenys, buvo papirkti. O gal tai kažkoks keistas, mistiškas likimo sutapimas, kuris viską sudėliojo į pačias blogiausias vietas. Mano nuomonė, apgaulės ir nužudimo planas buvo įvykdytas beveik meistriškai. Manau, kad pareigūnai, aukšti valdžios nariai, kai kurie buvo papirkti, kiti galbūt tiesiog draugai ar bendrininkai. Ir tik keli sąžiningi, savo darbą tikrai mylintys pareigūnai padėjo išsiaiškinti, kas iš tiesų slypi už šio nusikaltimo. Todėl nekaltinu visos policijos, kaltinu konkrečius asmenis. Pagalvokite patys. Tiek klaidų, tiek papirkinėjimų, tiek pinigų, tiek melo, tiek supuvusios policijos. Bet vis tiek, pagrindiniai nusikaltėliai buvo pagauti, dalis kolekcijos grąžinta, o Beleckas sėdi iki gyvenimo galo. Tai manau, visgi laimėjom. Kad ir per kiek reikėjo brist, vis tiek teisingumas laimėjo. Tad nuoširdžiai labai džiaugiuosi, kad Beleckas praleis gyvenimą už grotų ir labai tikiuosi, kad tokio tamsaus momento savo policijos istorijoje daugiau nebeturėsime. O dabar, man atrodo, man jau reikia tikrai atostogų ir šalto alaus bokalo, kad nuraminčiau nervus po šių video. Bet labai norėčiau išgirsti ir jūsų nuomonę. Ką manote apie visą policijos darbą, apie nusikaltimą? Gal net jūs ar jūsų tėvai gyvai išgyveno šį chaosą? Parašykite komentarą apačioje. Dar kartelį dėkoju, kad žiūrėjote. Jūsų palaikymas man visada reiškia labai daug. Bet šiandienai gana. Likite budrus, likite saugus ir pasimatysime kitą kartą.